super kova pagal K1 Heroes taisyklės. Suomija prieš Lietuvą. Į raudonąjį ringo kampą kviečiamas kovotojas iš Suomijos Joni Kyllönen. Ir taip į ringą keliauja suomių kovotojas Joni Kyllönen. Turintis patirties tiek imtynėse, tiek ir smūginėje technikoje. Susikopė kovotojas prieš kovą ir matom gana įspūdingai. Likusi vesdamas į ringą išeina suomių kovotojas, nors šiaip suomiai ko gero gana rami tauta, bet štai matom atsiuntė vieną ko gero agresyviausių savo vyrų. Na, o jo priešininkas visiems gerai pažįstamas, Valentinas Golubovskis, puikiai atsimenate, kaip jis rekordiškai greitai įveikė garsųjį playboyų Jurijų Kiseliovą iš Ukrainos Heroes turnyre. Na, o dabar jo priešininkas suomių kovotojas, kopa imtynių čempionas, turintis patirtį įvairių stilių kovose, Joni Kyllönen. Joni Kyllönen, Suomija. Į mėlynąjį ringo kampą kviečiamas kovotojas iš Lietuvos, Valentinas Golubovskis. Ir netrukus ringe turėtų pasirodyti mano minėtas Valentinas Golubovskis, turintis tikrai daug gerbėjų tarp salės susirinkusių žiūrovų ir kovotojas pasižymintis ypatingą fizinę jėgą, ypatingai dinamišką kovą. Susirinkė, aišku, tik įsigražaus reginio, aš manau, kad toks reginys ir bus. Gana bent jau kovos pradžioje, gana santūrus Valentinas Golubovskis, tačiau nepamiršta pasisveikinti su salės susirinkusiais jį palaikančiai žiūrovais. Kaip matome, tikrai gana daug gerbėjų turi šis kovotojas ir pasižiūrėsime, kokią techniką, kokią taktiką jis pademonstruos būtent šioje kovoje. Matome, Valentinui Golubovskiui sekunduoja taip pat du kovotojai, nekartą matyti bušido ringos, Irmantas Masiulevičius ir Gražvydas Mailys. Ir Valentinas Golubovskis jau ringė Lietuva Suomija. Valentinas Golubovskis, Lietuva. Plačiau apie kovotojus, raudonasis ringo kampas, hopa imtynių čempionas, Suomijos keič kovų be taisyklių čempionas, Suomijos taekvondo meistras, Joni Kyllönen! Mėlynasis ringo kampas, dukart Europos pankrationo čempionas, turnyrų ringo riteris ir realios kovos nugalėtojas, daugkartinis tarptautinių kovinių turnyrų čempionas, kovotojas pasižymintis ypatinga fizinė jėga, atstovauja sporto klubą Bushido Rings, Lietuva, Valentinas Golubovskis! Ringo referi tarptautinės kategorijos teisėjas Zenonas Budraitis. Kova vyks pagal K1 Heroes taisyklės. Du raundai po 5 minutės. Pagal šias taisyklės galimi imtynių veiksmai. Kovotojams esant partiją galimi smūgiai į galvą. Dar kartą primenu, kad ši kova taip pat vyks pagal Heroes taisyklės, galimi imtynių veiksmai, o partiją galimi ir smūgiai į galvą. Taigi kovotojai turės progą pademonstruoti tiek savo smūginę techniką, tiek ir imtynių veiksmus. Ringo referi Zenonas Budraitis kviečia abu kovotojus, paskutiniai nurodymai prieš kovą. Ūgiai ir svoriai abiejų kovotojų yra panašus. 8 metais jaunesnis suomių kovotojas už Valentiną Golubovskį. Ir matom, bando į artimą kovą sueiti suomių kovotojas ir puikus smūgis iš apsisukimo, gaila, kad nepavyko būtent tokių smūgių, kurį prieš kelias sekundės atliko Valentinas Golubovskis ir buvo nokautuotas Jurijus Kiseliovas, playboyus.
Šį kartą suomių kovotojai pavyko sueiti į artimą kovą. Tačiau iš tikrųjų ypatinga fizinė jėga pasižymė Valentinas Golubovskis, neleidžia suomių kovotojai prieiti arčiau. Suvaržo jo judesius, suvaržo jo rankas. Ir įspūdingai greitai Valentinas Golubovskis beveik pakilo į stovėseną, tačiau suomių kovotojas nusprendė neleisti lietuvių pasireikšti stovėsinai ir bendys taip mano, kad galbūt parteryje galės geriau save realizuoti. Tarpo pačioje esantis Valentinas Golubovskis, matom, visiškai suvaržė savo priešininką ir suomių kovotojas visiškai kol kas bent jau negali nieko padaryti. Kelia kovotojus į stovėseną, ringo referi, nevykstant rezultatyviems veiksmams. Vėl suomių kovotojas bando sueiti į artimą kovą. Neleidžia Valentinas Golubovskis to padaryti. Lietuviui geriau kovoti stovėsinai ir po smūgio suomių kovotojas vėl prieina arčiau, tačiau Valentinas Golubovskis įspūdingai užfiksavo smūgimo veiksmą ir sveikina Valentiną Golubovskį draugai lipdami ringą, ko gero nelabai suvokė, kas atsitiko suomių kovotojas. Labai staigiai sugebėjo save realizuoti lietuvis ir dar viena įspūdinga Valentino Golubovskio pergalė. Gerbėjai žiūrovai, įspūdinga pergalė šioje kovoje iškovojo Valentinas Golubovskis, Lietuva! Taigi Valentinas Golubovskis iškovojo įspūdingą pergalę, o visiškai netrukus jūsų dėmesio pristatysime super kovą, kuri vyks pagal K1 Max taisyklės, kova stovėsenoje, negalimi imtinių veiksmai. Čia susikaus visiems gerai pažįstamas lietuvis Remigijus Morkevičius, šį kartą jo priešininkas vokiečių kovotojas Denis Schneidmiller. Aplodismentai. Valentinas Golubovskis. Валентин, скажи, пожалуйста, как ты себя чувствуешь после боя? Чувствую отлично. Бой опять закончился удачно. Соперник немножко посильнее, чем в прошлый раз. Ну, в общем, все нормально. Pakki ja sen jälkeen saa tehtyä triangeli. Vähän ajan päästä, mutta se jää vittu niin pahasti kytee sinne, kun osuu kerta. Sitten meinaa millään toipuu. А что с его стороны для тебя было самым неожиданным во время боя? Ну, он так ловко вывернулся от первого удара и перешел в партер. Я сразу понял, что он очень хорошо держит вверх. Ну, я защищался грамотно, потом попытался встать. Потом нас подняли. Ну, в общем, соперник как бы неплохой. Ну, я выиграл.